Treneri, toks triuškinamas pralaimėjimas iškart po pertraukos, na, turbūt ne to tikėjotės vykdami į Marijampolę. Aišku, kad tikėsi visą laiką teigiamą rezultatą, bent žaidžiant, sakykime, prieš šalies čempioną, bet išėjo kaip išėjo, dabar jau pralošėm 5-0. Sveikinu Sūduvą su pergale, pelnytai laimėjo. Bendros mintys apie rungtynes, ko pritrūko, kodėl būtent toks rezultatas? Na, bendros mintys, aišku, nežinau, bet man kaip pasirodė, kažkiek jie mus nuvertino ir pasirinko tokią taktiką, davė mums žaisti pirmą kėlinį, nes turbūt buvo padarė išvadas, kad mes nesugebėsim, o iš tikrųjų mes sugebėjom ir turėjom du puikius momentus, Virpstas ir po to naujokas, sakykim, galėjo įmušti įvartį. Deja, ir pasiteisino jų taktika, jie iš greitų išpuolių įmušė įvarčius, kuriuos mes jau turim bėdą, nežinau, jau vėlė rungtynių, sakykim, krenta įvarčiai iš asmeninių žaidėjų klaidų. Nežinau, nu kaip nuo to apsiginti, ne kažkokie blogi komandiniai veiksmai ar kažkas. Žaidėjai suklysta lygioje vietoje, pasidaro du įvarčius. Ir, aišku, antrą kėlinį Sūduva pakeitė ir schemos, sakykime, ir pradėjo aukščiau pasitikinėti ir spausti. Ir praškai žaisti jau nedavė, bet prie viso to, prie 2-0 Urbis turėjo, manyčiau, 100% progą. Galėjo susistabdyti, ramiai padėti įvartį ir galimai atgaivinti intrigą. O stiek Sūduva tikrai meistriškumo turi daugiau. Ir kai įmuša antrą, nežinau, dėl 11 metrų irgi nu, labai daug abejonių man, šiaip iš šono. Nu, labai daug abejonių. Nežinau, tokį prie 2-0 skirti 11 metrų, čia praškai ir baigti rungtynės. Tai nors, sakau, kai jie gavo pranašumą, pelnė įvarčius, pradėjo bėgti lengviau, kombinuoti lengviau, žaisti per trečią, nu, tai jau tada amusiškiai sustojo, sakykime. Ir matot, koks suolas mūsų yra, iš tikrųjų, nėra kuom pastiprinti. Šie žaidėjai tikrai nepastiprino, ar dar vieną įvartį atsivežė, ketvirtą. Bet yra kaip yra. Prie viso to, sakykime, aišku, irgi išvyko mūsų gynėjas, vidurio pagrindinis. Praškai sandėris baigtas, parduotas jisai. Tokia realybė, reikia kažkaip gyventi. O suolas trumpas. Ir trumpas, ir tikrai taip išeina, nėra kuom pastiprinti žaidimą. Bet šiaip keitimai buvo, aišku, jau galvojant į priekį, kai kurie žaidėjai turi problemėlių ir panašiai, noris pasaugot, nes jau iš 3-0 kažką padaryti, jau iš fantastikos srities, tai ir tiem reikia duoti pažaisti, žmonės treniruojasi, eina į treniruotis, tai toks reziumė galbūt. Dar prieš rungtynes teko tą nulinį keitimą atlikti. Kas ten nutiko? Trauma ar kažkas? Tai irgi gal tikrai svarbus momentas, net pamiršau jau prie viso to, kad Fordui vis tiek irgi yra nu, vienas komandos lyderio, atraminiai zonai, patyrė žaidėjas ir užspazmavo nugarą, paprasčiausiai nebegalėjo žmogus, nežinau, ar čia ta ankstyva kelionė, autobusas, 6 ryto teko keltis praškai visiems, tai užspazmavo nugarą žmogui ir nulinį keitimą reikėjo daryti ir Skurdelis žaidė visai ne savo pozicijoje, bet pirmą kėlinį, manyčiau, tikrai susitvarkė labai gerai savo funkcijom. Tai va, prie visų šitų bėdų turėjom dar daugiau bėdų. Ir rezultatas švieslentai.